Jungtas, kaip mes priminėjom, bandėm priimti partnerystės įstatymą Seime, aš pasakiau, kad man tai yra ko 11-osios dalykas. Aš su jums eičiau į žvalgybą. Ir jeigu kada nors atsiras diena ir jūs pasakysite, kad aš su kai kuriais iš tų irgi eičiau, tai būtų didžiausia dovana man. Ay, llama para Sevilla, que traigo un baile.